Nu ką, tai labas rytelis, brangus žiūrovai. Jau užsivedęs, važiuosiu toj. Pusė 8 yra. Čia Daniai 30 kilo liko, tai ant 8 iškrovimą atvarysiu. Greitai išsimėtau viską. Manau, kad 9 jau būsiu laisvas tikrai, tai galim bus pradėti krautis. Va, nu tikiuos nebus čia milijoną pakrovimų šiandien. Kaip gali būti, kad pilną dieną turiu, tai duos 5 pakrovimus. Va, bet čia, kai trumpai dirb visi, tai vargu bau, kad čia daug gali susikrauti. Va, tai ką, judam. Atvariau va čia iškrovimą pirmą šiandienos. Sako, tai čia man sako, dvi fūras dar pakrauti reikia, tada tik paimtų tą vieną paletę. Aš čia va jau per veidrodį, matot, išsitraukęs tą savo 30 kg rankom, kad tik atvažiuotų paimtų ir varau aš toliau. Nu, ką padarysi, visur savas tvarkas. Vienur geresni žmonės, kitur bjauresni biškai būtų. Tai va. 100 metrų, sukite kairėn. Valandą pralaukiau, išsikroviau, nuvažiuoju toliau. Kitą išsimėsiu čia už poras kilometrų. Priminsiu pakrovimą, gavau šitą pakrovimą vėl normalę. Ir minsiu į Stokholmą. Tai nėra blogai visai. Tai rytoj dar pavažiuosiu, šiandien pilna diena, rytoj dar pusę dienos. 900 kilų kažkur tai gal. Tai nėra blogai, galėtų dar rytoj pakrauti mane. Kažką jeigu rastų. Nes aš rytoj išsikrausiu, ten atsimenu, esu šeštadienį išsikrovęs. Tai ten iškroviniai šeštadienį. Tam pats turi iškrauti, su Riochla. Bet jeigu dar pakrautų, kokį, nu kad ir medis būtų, vis tiek gerai būtų paliekti. Į šiaurę ar dar kur nors. Nu žiūrėsim, kaip bus, taip bus. Jeigu ką, tai palisėsim vėl iki pirmadienį. Nu va, atvariau į dar vieną. Paskutinį iškrovimą, porą palečių iškrauti, reikia nuėti su kažkur į ofisiuką, duos rampą. Ir visio, lėksim krautis. Nu ką, stumėmės prie rampos, davė trečią rampą, ten jau atidarė. Reik stumtis, linijų nėra. Tai biškai sunkiau. Bet kaip nors pastatysiu. Nu va, tai iškrovė, čia tai greitai. Tai vis tiek kaip ir planavau, vis tiek 9 laisvas, o 9.14 dabar yra. Viskas vis tiek. Vis tiek kaip žinodams planuoju, kad iškrovimui vis tiek pusvalandį reikia skaičiuoti vienam. Vienam per minutę išsikrauni, o kitam per valandą, tai vidurkis pusvalandis. Tai. Čia va, kai daug iškrovimų, tai aš taip skaičiuoju maždaug apie pusvalandį vienam iškrovimui. Aišku, priklausomai irgi dar pasižiūrė ten, jeigu viens iškrovim ten beveik visą mašiną, tai aišku, tada jau gali daugiau skaičiuoti. Bet va, bunka ir vienos paletės laukia valandą beveik. Nu nieko, važiuojam į normalą, ten dabar turbūt penktadienį irgi lauksiu. Aną kartą greit pasikroviau, bet tada buvo ketvirtadienis, o kai laukiau penktadienį tada atsimenu, tai labai ilgai tada reikėjo laukti. Bet va, kas gerai, kad Stokholme ten šeštadienį galim išsikrauti. Tai tas yra labai gerai. Nors man iškrovėjams yra parasakyta pirmadienį iki ketvirtos vakarą, bet kad reik būtinai išsikrauti. Bet tai aš tai rytoj nuvešiu. Tikrai nestavėsiu su kroviniu per savaitgalį, kai galiu išsikrauti. Nu va, atvarau į normalą. Nueisiu prisiduoti, žiūrėsim ką duos. Yra laisvų rampų, fūrų nedaug dar. Tai gal paeis kortą čia visai. Nu ką, susikrovo viską. Viskas normaliai. Čia matėt va tą ženklą, kur yra raudona, tai reiškia lygia reikšmė susiliejims. Merdžas. Tai žodžiu, turi leisti mane. Tie, kurie važiuoja pagrindiniu keliu, man tai šiaip nesamoningas yra. Tai visi kretinai nespaudžia gazą ir tipo galvoj, kas vis tiek įleisti, kam čia gazuoti.
stabdo visą autostradą. Va, nu ką, lėkiam dabar į iškrovimą, 900 kilų. Visai gerai čia. Visai gerai čia gaunas viskas. O jeigu dar rytoj kokį medį pakraut, man atrodo rytoj dirb irgi ten nors šiopingė medis. Kokį nors medį dar į šiaurę užkrautų, tai čia iš vis kosmosas būtų. Kilometriukų čia konkrečiai. Šiandien va pilna diena, po to rytoj dar pusdienį kokį pavažiuosiu. Nu va, dar pasikraut galėčiau ką nors. Jeigu rast, aišku, mažai čia šansų, bet įvairiai gali būti. Va, tai judu savo. Vėl geras krovinys čia, 10 tonikių, grubiai. Nesunkus. Tai liuks. Nu ką, kas nematėt ankstesnių sezonų, važiuoju per turbūt ilgiausią Europos tiltą. Storia Belta. Va, tai čia tarp Danijos salų. Ain. Čia realiai du tiltai yra. Bendroji sumoji gaunas apie 20 kilų čia kažkur, tai nuo vieno kranto iki kito. Va, tai didelis tilts, ilgs. Iki salikės viena dalis nuein ir po to kita dalis. Per salą, žodžiu, viskas. 17 kilų negalim lenkti. Va, tai varom į jūrą. Ten horizonte matosi jau kits krantas. Va, toks va, tiltas ir gelžkelis yra, viską. Šiandien pakankamai ramiai jūra. Vėjas stipraus labai nėra. O ir tas man iš nugaros pučia, tai labai gerai. Va, tai toks čia vaizdelis. Dar varysiu per Oresundą tiltą į Malmę. Tai irgi fain tiltuks. Va, matos, jau yra antra dalis tilto. Čia dabar iki salikės nuvarysiu. Ten biškį pavažiuosiu porą kilometrų, tada per antrą tiltą. Kainuoju su fūra, man atrodo, apie 105 eurų kažkur pervažiuoju. Jeigu nemeluoju. Šiaip ne, kažkada liktai žiūrėjau. Ar švieslentė čia degė kažkada, tai atrodo buvo. Mačiau, žodžiu. Su lengvike gal apie 50 eurų. Nepigu šiaip. Kiek kas Danijoje gyvent, galit pakomentuoti tiksliau, kiek čia kainuoja. Reikia internete pasižiūrėti. Viską gali surasti internete. Parsisinti visą internetą ir pasižiūriu. Va, tokie čia vaizdeliai pas mane. Gražus. Nu va, vėl aš San Franciske. Važiuoju. Va, aplinkų jūra. Romantika, viską. Pačiuosiu pro bizu, pravažiuosius. Pyptelt pro vartus ir viskas. Ir toliau skuti. Pro bizas, tai čia tas pamažiuks, aparačiuks prie langą. Už tiltus tunelius, kai kurios su juos sumokės galim užkeltus. Platioškė, kaip lietuviškai platioškė, mokestukė. Galim su kortelė mokėti cash'u ir su brobizu. Gausi invoice'ą. Jeigu turi brobizą. Nu, reik taikytis, kur nėra kemperi, nes kemperiai būtinai nesuveiks kas nors. Arba šiaip koks nors. Visą laiką dažnai pataikau kas nors, kur užstringa.
ten vienas matau užstrigęs, o pravažiavo Passat. Paskui Passatą varom, ar kas ten toks. Pipt. Mokestukė, va, viską. Varom. Freja gavo sąskaitą, nes jinai, jos aparačiuks yra. Va, man nereik mokėti. Pjaunam toliau, link kitą tiltą. Nu va, piluos aliarką. Šį kartą, okei, degaliniai piluos, šimts kartelę. Man čia daug pigiau šiaip gaunas, apie 10 centų gal pigiau negu Q8, kur Freja duod. Tik Freja duod iškart be PVM'o mokė. Iškart, nu, nuskaičiuoja ir praktiškai 2 mėnesius dabar, tik iki rugpjūčio mėnesį, kai jie atsiskaitinės tada ir tik nusiskaičiuoja, tai labai patogu su Freja. O čia reik daug savo pinigų, nes kreditą neduod. E-šimts. Bet gal duos. Čia dabar derinu biškį, gal gausi kreditą, tai būtų gerai, patogu. Man pigiau išein. PVM'ą pats susigražini. Va, tai čia greičiau bėgu, labai gerai litriukai va ein. Trumpesnis sustojimai gaunas negu Q8, tai labai lietos pompas. Tai nervin. Nu va, važiuoju Kopenhagos, prie Kopenhagos oro uosto. Per tiltą, va, matom lėktuvus leidžias. Nežinau, ar jūs matot, aš tai mačiau. Va, tai... Šiaip čia labai kietai, iš pradžių yra leidęsi tuneli po jūrą. Ir po to išlindi vidurį jūros ant tilto. Kas netingit, labai įspūdingai iš oro atrodo. Su lėktuvu, kai skridau, o čia iš Bilundo mačiau tą vietą. Galit per Google Maps'us pasižiūrėti. Tiesiog kelis išlindi iš jūros, vidurį jūros ir... Ir tiek. Va čia jau dabar leidžiasi tuneliuką. Va čia po jūrą įlysim, o po to bus išlysim ant tilto. Va čia traukinys dar varo. Esu rodęs tos tunelius tokius. Taip pat čia gan neblogai leisios. Ant tokių ilgų nuokalnių reik su varikliu daug stabdyti, kad neperkaitin stabdžių. Nes jeigu vien ant stabdžių, tai čia pas mane 10 tonį kitai nieko, bet jeigu daugiau būtų, tai jau yra rizika. Nu va, išlendam į jūrą ir gelžkelis va išlenda. Čia va tokia salikė yra ir čia tiesiog išlindė. Saloj tokio. Va ir toliau minam. Panašus tilts kaip Storia Belta. Bet jau ne kaip San Francisco toks, biškį kitoks. Toj pusė ten va Malmo matas. Po 5 km. Va 5 kilai iki Švedijos sienos. Tai čia maždaug kur tilta vidurys, turbūt ten kažkur bus. Nu va, koks grožis čia pas mane. Jachtos plaukiai, viską. Svarbu, kad žuvėdra neapšiktų. Labai svarbu. Gražu yra tiltai per jūrą. Važiuoti per juos gražu. Aukštai pakyli. Ten va, ventiliatorių pilna. Grįžtant, gavau jau pakrovimą pirmadienį, grįšiu per Helsingborgą, grįšiu.
Ir per, vėl per aną tiltą važiuosiu į Koldingą, Koldingą išsikrausiu. Tai gavau vietoj tiltuką, reikės ne per probizą važiuoto, gavau ref numerį. Šiaip būn kartais dar irgi, kai girte, kai dirbau, būdavo kabionio ref numerį. Ir reikia ne per probizą važiuoto ten, kur žmogus sėdži budeliai. Ir parodyt ref numerį, pasakyti. Nu va, įvažiuojam į Švediją. Ženklas. Svarija. Viską. Tai va, tai gauni numeriuką, parodo ir važiuoji. Nes jeigu ne, reikės probizą įdėti kokį šaldytuvą, į folgą įviniuoti, jeigu rasi kokią, kad nesuveiktų. Nes suveiks probizas, o yra dar apmokėta kits mokėjims, tai žodžiu, du kartus bus sumokėta. Tai gausi invoisą tada. Važiuokite maršrutu 84 km. Toks va čia vaizdelis. Nebloks visai. Ten jau Malmę matom. Malmo, Malmė. Tikiuos patink čia važiuot taip kartu. Čianais planavau nuo Kiogės iki Jončiopingą daryti pro tiltą, bet nežinau, vieną pasigavau tokį, aplenkiau, tada jau patenkins važiuoju, antras išlindo. Velka 7.5, žlugdo viltis mano. Turbūt dažnai daugiausiai yra, kur kažkada esu nedavažiavęs ir nespėjęs. Tai per kemperius. Važiuoja lietai labai, nežinau, žiauriai lietai. 75, 70 važiuoja autostradoje. Tai dabar ženklas draudžiama lenkti. Turiu vilktis dabar iš paskos. Eismas didelis, penktadienio vakaras. Čia vien žiūrovs yra kemperis. Aš nieko nesakau, žmonės skirtingi yra. Čia dažniausiai skandinavus atsienį vada pastabdė, sugalvojo, kad per greitį čia. 60 turim. Nežinau, ką čia su juo daryti. Va, tai skirtingi žmonės būn, bet tai dabar jaučiu jis iš vis gal sustos čia man šito juosto ir... Va, turim 60. Nieka prieki nėra, sugalvoja pristabdyti. Čia tikrin nervus profesionalų, kaip čia kas. Čia nesinervuojam. Sunku su jais, sunku. Tai va, žmonės skirtingai būna, aišku, vieni normaliai važiuoju, o išlendo tokie va, tai per tokius šaukst degutą statinę medaus sugadin. O gal nusuks į šoną, ar čia tik šiaip plaukiai po kelią. Važiuojam 60-70. Nusukau į nacionalkės per 2-3 važiuoti, nes ant T4 ten mačiau kamštis kažkoks didelis labai. Tai jaučiu, nenuvažiuosiu 360 kilų per 4,5 valandas. Per visus kenkėjus ir taip toliau. Šiaip kalbant apie tuos kemperius, tai man taip atrodo, kad dažnai prie kabikės tas va, pasikabin namelius. Žmonės, kurie neturi patirties su priekaba važiuoti. Ir arba per didelį kemperį pagal mašiną užsikabin. Tas pradeda tampyti, jam nekomfortiškai važiuoji. Tai jeigu dar nepripratęs su priekaba, jeigu ne furist, tai vat ir dėl to, kad gal tampa namelį ir nepripratęs gal ilgiau važiuoti, jie čia pradeda šūdą malti ant kelią, tai vat, toks vargaunas.
pasikabin, mačiau ant Opel Astros užsikabinęs namelį didžiausią, tai rinktis reikia gal mažesnį namelį biškį, jeigu mašina to nedidelė, tai gal nereik namelį didelę ten kabinti. Va, nes kiti kur normaliai, tai kažkaip kiti normaliai važiuoja, pavažiuoja ten tą 80-90, tai kažkaip nenervin. Ir su tom prekabikėm, ta prasme, nekalbu apie tą, bet yra tokių, kurie su tom prekabikėm iš vis nepavažiuoja, 50-60-70 važiuoja. Tai su jim nežinau, kas jiem yra. A jiem čia baiso, kas yra, bet aš manau, kad pasirinkę per didelį namelį, neturiu įgūdžių ir nepratę toliau važinėtis, daugiau keliauti, gal čia taip, nu aš manau, kad čia tas va yra, šitie va dalykai. Žmogus visus metus važinėjasi darbą po 15 km, dabar užsikabina priekabą, reik važiuoti. Va tau ir į dieną ten kokius supanavęs po 500 km važiuoti. Va čia kažkaip privargsti, po to ir pradėt šūdą malti. Va, tai neturi va mažiuką kokį namuką pasikabinęs, tai patrauk bent jau jį. Va, tai ten kokį užsikabinant Opel Astros, ten buvo ne dviejų ašių. Įkriuks ten po to į kiekvieną greitėjimo juostą, tai visiem trukdo. Kai negabarits koks. Va, tai suku čia nacionalkėm visokiom. Bet jau nenuvažiuosiu čia. Penktadienio vakaras daug eismo, nieka čia nebus. Nepalieksi čia. Va, tai tiek žinių. Nu va, varau savo autostradai. Liko iki nusukimo 35 km ir 31 minutę, tai turėčiau spėti da važiuoti. Va, čia ant tai ketvirtą blogai stovėti yra, čia labai vagi. Tai aš varau į Frijos terminalą, ten saugiau. Vis tiek kameras yra, viskas. Ramiau biški bus. Nes čia parkinguose tai ir krovinius, ir kurą vagi, čia labai dažnai būna. Esu girdėjęs. Užsidėjau dar komado bono savo. Vandenį šildytis, na, prieš važiuojant nuo kiogės, tenais vandens prisipyliau. Dabar čia jau liko nebetuoli, tai užsivirinu. Virsiu makaronus su tušonke. Tai kai sustuosiu, jau bus užviręs vanduo. Tai liks tik makaronus sumesti ir labai greitai viskas. Taip normaliai nevalgiau. Važiuodamas Peterborodu pavalgiau su sūriu ir viskas, taip, ant sausą. Biškį užvalgyti reikia, nors labai nesuvalkant, bet biškį reikia pavalgyti prieš miegą. Minkštesnė maistą, tai vieną duonos, juodos. Va, tai taip pasau ir važiuoju, šiandien pilna darbo diena gavosi. Labai turėčiau atvažiuoti, buvau nuvažiavęs 4.29, man atrodo pravairavęs buvau iki starto. Tai ir dabar bus ten kas 4.25, o šių 10 neturiu, tik 9, tai bus 8, tam 4 kokias sustuosiu. Tai, nu labai jau taip, išdirbęs laikus visus, viską, iki minučių. Nu va, nors ir kaip man stengiasi visi patrukdyti ir pakenkti, bet vis tiek davažiavau 4.27. Va, tai neblogai visai čia gaunas. O, taip, kažkai išein, pasižiūrėsim tuoj. Kiek šiandien, ai, reik minutę pastovėti, pasižiūrėsiu. Pradės rodyti, kiek pravairavau šiandien. Bet jaučiu bus be 3 minučių. Nu va, be 6 minučių gavos šiandien, kad pravairavau. 9 valandas, aš šiandien 10 jau nebeturiu. Jau 2 išnaudojasias. Tai maksimum 9 valandas, tai va labai čia gerai gaunas. Va, liuks.
Jaučiu, kad nebedarysiu nieko valgyti, kažkaip tai galvoju, kad gal nereikia. Sakau, kad gal reikia nevalgyti. Nakčiai nesveika valgyti yra. Va, tai pabūsiu neėdęs. Vis tiek būt ir brodo biškį pavalgęs esu, bado nemirsiu. Atsargų turiu da. Tai normaliai. Tai ką, rytoj liko čia man 300 kilos su biškiu. Rytoj varysiu išsikrauti, tada iki pakrovimo arčiau pavažiuosiu. Irgi apie 200 km kažkur iki pakrovimo, tai va 500 gausis. Tai gerai visai. Rytojus irgi vėl tai nenueis. Po to pirmadienį iki koldingą važiuosiu, tai 600 kilų bus vėl pirmadienį. Tai viskas labai liuks. Gerai išein, gerai gaunas viskas. Tai ką, ačiū, kad žiūrėjot. Susitiksim rytoj. Rytoj darbo diena. Pas mane. Jum tai polisis. Šašlas kepa, ten viską. O aš turiu dirbti, kai rūts šuo. Va. Tai ką, iki.